Dienos klausimas. Taigi grįžtam į studiją ir tęsiam laidą ir dabar jau kalbėsim apie Europos vadovų tarybą, kuri šiandien prasideda Briuselyje, vyks ir rytoj ir aišku pagrindinė svarbiausia ir bent jau mums tai tikrai svarbiausia tema yra karas Ukrainoje. Kaip atrodo šiandien vakarų pozicija dėl karo Ukrainoje, kaip ta pozicija keičiasi, apie tai su mumis pabendraus prezidento vyriausiasis patarėjas nacionaliniam saugumui Kęstutis Budrys. Sveiki gyvi. Sveiki. Na, aš gal iš toliau pradėčiau pokalbį, kadangi čia savaitgalį visi kalbėjom apie Laisvės TV iniciatyvą surinkti, gana greitai surinkti pinigus Bairaktarui. Aišku, pinigai surinkti, fantastika, tik dabar klausimas liko, kaip greitai pavyks jį nupirkti. Nesu visiškai nusimanantis ginkluotės pirkimuose, bet gal jūs žinot, ar greitai pavyksta tokius daiktus nupirkti, ar vis dėlto gali tai užsitęsti kiek? Labai daug kas priklauso nuo to, ar gamybos linijos yra pakankamos dideliam kiekiu įsigyti, kai mes kalbame apie įsigijimus, ar yra jau, taip sakome, lentynoje tas produktas, kurį norime įsigyti. Ir taip pat labai daug kas priklauso, kai eina kalba apie ginkluotę, nuo to, kaip greitai sukasi biurokratiniai ir politiniai mechanizmai. Nes kaip taisyklė, reikia pritarimų, reikia leidimų, eksportuoti ir panašiai. Ir po to, aišku, dar trečia fazė, tai yra logistika. Tai žinau, kad dedamos yra visos pastangos tiek, kiek iš Lietuvos kaip valstybės pusės, kad tas būtų padaryta kuo greičiau. Vis dėlto čia neina kalba apie didžiulį kiekį ir visi supranta ir to simbolinę reikšmę. Iš tikrųjų, ne viename renginyje jau per šitą trumpą laiką teko girdėti, kaip pavyzdį minint šią iniciatyvą. Jinai tikrai turi didelį svorį, suprantat, kad karinė prasme tai yra toksai simbolinis dalykas. Na, man teko girdėti apie arti 40 Bairaktarų Ukrainoje. Aišku, jų dabar dalis turbūt nėra vieša ta informacija, kiek jų kariauja, kiek galbūt ir sunaikinta gali būti, tai na, vis tiek vienas prie 40 šistas turbūt. Tai iš tikrųjų, jeigu taip perkeltinė prasme sakyti, ore kabo labai daug platformų virš mūšio laukų ir tiek iš Ukrainos pusės, tiek iš Rusijos pusės įvairiausi dronai atliekantis įvairiausios užduotis. Tai yra tie, kurie gali naikinti priešininką, tai sakykime, šičia ir arba kitas, arba žvalgybinės užduotis vykdyti, kaip kad Bairaktarai, taip pat ir paprastesni, visiškai komerciniai dronai, kurie leidžia stebėti priešo pozicijas ir judėjimą, taip pat labiau specializuoti taikinį. Nustatymui, tai yra ir pagalbas teikimas artilerijai ir panašiai. Taip, kad dangus tenai dūzgia ir nuostoliai yra didžiuliai. Iš tikrųjų, ir tai, ką mes įgirdime, tai jau tuos turbūt jau didesnius numuštus dronus, bet tuos komercinius, tai tikrai juos labai įvairiausiamis priemonėmis numušinėja. Ir taip pat ir ukrainiečiai yra aktyvus ir čia reikėtų pabrėžti numušinėjant ir arba periminėjant ir Rusijos pajėgų dronus naudojimus ir taip pat Lietuvoje pagamintą įrangą, ir kurią mes esame irgi prisidėję prie ukrainiečių pajėgumo stiprinimo šitom antidroninių priemonių tiekime. Tas tiesa, aišku, dronai gauna vis svarbesnę vaidmenį, nors kartais, kai kariškius tenka kalbinti, jie vis tiek kartais dar to konservatyvesnio požiūrio prisilaiko. Artilerija mūšio lauko karalienė, vis tiek kažkaip tai ta artilerija, gyva ugnies galia, gyva masė, jinai šitam kare turbūt vaidina, na, nepaisant to, kad čia buvo kalbų, kad galbūt ateities karai bus ten dronai ir visokios kitokios technologijos, bet mūšis vyksta lauke, pozicijos stumiamasi su fronto linija, žodžiu, gana taip ir 20 amžiaus sampratoj kažkas vyksta ir dar ankstesnių metų. Ir artilerija iš tikrųjų reikia taikinių ir jie turi būti tikslus. Ir taikiniam nustatyti, tai reikia ir irgi, ar kad ore kabėtų priemonė, arba ant žemės kažkas pasakytų, kurioje vietoje yra taikinys. Ar tu, arba palidovas. Arba tai gali daryti palidovas, bet reikia dar visas tos, sakykime, sistemos integruotos pakankamai sudėtingos. Tai dronai iš toje vietoje taikinių nustatymų atlieka svarbę vaidmenį ir rolę, ir šalia artilerijos, aišku, reikia ir kitų sistemų, tai yra ir radarų, kurie leistų nustatyti priešininko artilerijos pozicijas. Dėl to čia yra daug susijusių veiksnių ir dėl to mes kalbame apie tinklinius pajėgumus, kur ore turi būti susijęs su artilerijos pozicijom ir panašiai. Ir dėl to, man atrodo, dronų reikšmės niekas nenuneiginėja, kad jie yra svarbus. Ne patys savaime, bet kaip papildomas pajėgumas, papildoma galimybė būti tikslesniam. Pone Budry, ir kalbant jau apie Europos vadovų tarybą, šiandien ir rytoj vyksta ir turbūt nėra čia jokios paslapties, kad pats svarbiausias klausimas joje yra karas Ukrainoje.
Koks Lietuvai vis dėlto iš tų visų menių, su kuriuo važiuoja prezidentas į Briuselį, pats svarbiausias, pats reikšmingiausias klausimas šiuo metu? Daug yra, daug svarbių klausimų. Iš tikrųjų, bendras vardiklis yra karas Ukrainoje. Darbotvarkėje tai yra 4 klausimai, tai yra tolimesnės mūsų parama Ukrainai, tai yra gynybos klausimai, maisto saugumo užtikrinimas ir energetika. Ir aišku, kad viskas suksis apie tai, kaip mes vertiname dabartinę situaciją ir ką galime daugiau padaryti. Tai kas susiję su parama Ukrainai, tai ne tik tai ta politinė parama ir per jos bus sugrįžta daugiau birželio mėnesį, kai kalbėsime apie komisijos jau pateiktą vertinimą dėl galimos narystės Ukrainos Europos Sąjungoje, kaip tas galėtų atrodyti, bet taip pat labai svarbus yra finansiniai klausimai. Tai iš tikrųjų Europos Sąjunga smarkiai finansais prisideda tiek palaikydama Ukrainos mokumą šiuo metu, tiek teikdama humanitarinę pagalbą į Ukrainą, tiek taip pat pabėgėliam teikdama paramą tie, kurie jau Europos Sąjunga yra atvykę ir taip pat įvairios ekonominės priemonės padedant Ukrainai vykdyti tolimesnę prekybą. Vienas iš didesnių tokių klausimų, kur ir Lietuvos vaidmuo yra svarbus, užtikrinant maisto saugumą, globaliai maisto saugumą, reiškia, kad tos kalorijos, taip perkeltine prasme, judėtų pasaulyje, tai yra grūdų eksportas iš Ukrainos ir čia yra Lietuvos vaidmuo ne tik tai su savo uostų pajėgumu yra svarbus, bet taip pat ir svarbus padedant suorganizuoti tą ir logistinį ir kitą tą kelią. O gali pavykti pasiekti šitam susitikime vat, persilaužimą ir padaryti realų koridorių ar iš Odesos, ar iš kito uosto, sakykime, kuris gabentų ir tuos 10 000 tonų išgabentų į Egiptus, Indijas ir taip toliau. Pirmiausia, kalbėsime apie antžeminį transportą ir išvežimą antžeminių transportų iš Ukrainos ir tai yra ne vien tik tai logistiniai pralaidumų klausimai, tai yra procedūrų klausimai, muitinės eilės ir visi kiti dalykai, kuriuos reikia išspręsti, nes, kaip žinoma, 2 kartus keičiasi vežė, taip pat yra pajėgumo klausimas vagonų, nes taip grūdai buvo iki šioliai vežami jūros transporto eksportuojama iš uosto, tie uostai šiuo metu yra ir užblokuoti, ir užminuoti. Tai sausuma yra tas, kas turbūt realistiškiau. Realiau sausumą. Ir aišku, čia mūsų interesas su visa logistikos pagalba. Mūsų interesas yra turbūt tai, kad įvyktų kuo greičiau atblokavimas ir galimybės ukrainiečiam eksportuoti. Sausumoje neturime tiek galimybių išvežti iš Ukrainos grūdų, kiek jūra, o jūroje pagrindinis dalykas tai yra Rusijos pajėgos blokuojančios Odesos uostą ir minų laukai šalia jūrose, šalia Odesos uosto. Tai dėl to politiškai sakome, kad turime siekti šičia susitarimo, bet be tokių sąlygų, kurių mums tikrai kurios bus nepriimtinos, kurias kelia Rusija. Tai yra mainais į sankcijas. Tai tokių derybų jų būti negali, tai yra visiška manipuliacija, žaidžiant na, tam tikrais politiniais žaidimais iš Rusijos pusės. Ir taip pat yra manipuliavimas tomis tų šalių, kurios pajus pirmiausia grūdų stoką emocijomis. Lygiai taip pat. Ar yra kalbama vis dėlto, dar irgi pasirodo tam tikros informacijos, kad galbūt per Baltarusiją tas vikingo maršrutas, kiek jį realu atgaivint, ar vis dėlto čia jau apie tai nemastoma ir nekalbama ir nediskutuojama. Jeigu per Baltarusiją tranzitu galėtų grūdai pasiekti Lietuvą, be jokių papildomų politinių absoliučiai nepriimtinų sąlygų, tai būtų variantas ir jisai būtų bene ir greičiausias. Bet taip. Mes žinome, kad yra keliamos šalia kitos sąlygos, tai yra daryti kompromisus su mums jau anksčiau iškeltom sąlygoms. Tai yra lengvinti tam tikrą sankcijų režimą. Tas, kas buvo susijęs su Baltarusijos režimo veiksmais prieš jo poziciją ir visais veiksmais, kurie sekė po suklastotų rinkimų. Tai į tokias moralines nuolaidas tai tikrai mes neįsime. Pone Budry, ir vis dėlto dėl to, kaip vakarai mato tolimesnę situaciją, jūs turit gerai jausti tuos ir politinius niuansus, vis dėlto tai, ką pasakė Kissingeris praeitą savaitę, kalbama, kad tai greičiausiai atspindi dalies vakarų elito požiūrį, kad maždaug susitaikykim, priimkim status quo, teritorija prarasta, ir tarkimės, kaip toliau gyvensim. Lietuva, kaip suprantu, nenori ir nepriima tokios pozicijos, ar aš klystu? Taip, mums ta pozicija yra nepriimtina, tai sakome visiems ir kai tik tai yra galimybė visais lygmenimis ir sunkesniuose pokalbiuose už uždarų durų ir taip pat ir viešai tą dar kartą pabrėžiame dėl to, kad matome labai didžiulę žalą tokio galimo greito susitarimo.
ir žala būtų tame, kad mes apdovanotume agresorių papildomais laimėjimais ir jį tik tai paskatintume. Šiai dienai mažai kas abejoja, kad buvo didžiulės klaidos padarytos 8 metais po Gruzijos karo, kai buvo, na, tie vadinami Sarkozy 6 principai išstatyti, kuriais nebuvo vadovaujamas, jie nebuvo įgyvendinti ir realiai tai abidvi teritorijos okupuotas, na, Rusija de facto, na, ne tai, kad jis prisijungė, bet savo pasiemė. 14 metais mes padarėme klaidą, kad vis dėlto tiek karinę prasme, tiek kitomis prasmėmis palikome, kitomis prasmėmis, tai reiškia, toliau tiesdami santykių su Rusija, liktai didelių pokyčių nebuvo, taip įvedėm sankcijas, bet politinis tas takelis liko atviras, leidome pasiimti Krymą ir dalį Donbaso. Šiai dienai tai būtų dar didesnė klaida, dėl to sakome, kad turi būti grįžta į tą pradinę poziciją, nuo kurios buvo priimtas sprendimas kariauti ir užgrobinėti kitų šalių teritorijas. Ir tai yra absoliutus principas, tai reiškia, principo lygmenyje, nes mes kalbame apie gyvybinius interesus. Jeigu mes leisime užfiksuoti dabartinę situaciją viena ar kita forma, tai reikš, kad ir ne tik tai Rusijai, bet ir kitom valstybėm, kad mes galime kariauti ir karų pakeisti status quo. Ir tai yra mažom valstybėms mums, tai yra labai labai pavojingas takas. Ne šiaip, kad yra kažkur pavojus, mes galėtume laike paaišytis perspektyvą, kada karas pas mus ateis. Dėl to mes laikomės labai principingai ir čia nereikėtų suprasti klaidingai, kam, kad mes esame labiau karingi ir kad mes nenorime taikos ir panašiai. Jokiais būdais mes norime taikos, kuri tęstusi. O taika, kuri tęstusi, yra ta, kur agresorius neturėtų motivacijos pultimus. Bet, pone Budry, vis dėlto ar lyginti mūsų Ukrainą, čia kai kam irgi skamba, nu, mes NATO nariai, mes esam ne pirma diena NATO ir čia turim ir tarptautinės pajėgas, vis dėlto sakyt, kad čia jeigu ne, tai pas mus po poros metų, ar tai adekvatu? Mes sakome, dėl programos iš Rusijos pusės ir iš tikrųjų ir įvairiose diskusijose mažai kas ginčiasi, kad Putino iškomunikuota ir net ir tas straipsnis, kuris buvo surašytas praeitų metų vasarą, kaip jisai visos nuoskaudos, kur išvardina ir ko siekia su NATO, mažai kas abejoja, kad tai ir yra tas tikras sumanimas. Klausimas, kada bus kuri fazė to įgyvendinimo? Žinoma, kad pagrindinis prioritetas yra režimui, Putinui ir Rusijos režimui yra Ukraina. Ukrainos klausimas jiems buvo neišspręstas, jei norėjo išspręsti vienintelį sprendimą, kurį matė jėga, politiniam procesui perspektyvų ir noro derėti su Zelenskiu. Nematė, nusprendė eiti jėga ir ką jūs mums padarysite. Mes einame, kariaujame ir pasidarysime taip tvarką, kokia jinai mums atrodo primtina. Mumsgi yra numatyta NATO infrastruktūros nustumimas tolyn iki 99 metų plėtros, iki tos situacijos, kuri buvo 97 metais, jie ryšasi prie NATO Rusijos, to vadinamo pamatinio akto. Tai vat, ir tai reiškia, ką ant žemės, tai reiškia, kad Amerikos pajėgų stumimas laukai iš Europos ir visas tas nepasitenkinimas Amerikos įtaka. Ir jie tai net raštu mums surašė, ko jie reikalaus. Ir jeigu nepavyks kitomis priemonėmis, mes jau matome, jeigu matys, kad karinės priemonės yra sėkmingos ir naudos tas karinės priemonės. Nes karinės priemonės yra tiesiog šalia kitų visų priemonių, kaip ir mes matėm ne kartą su hibridinėmis atakomis. Dėl to mums tai yra kažkur už ribos ginklų pasitelkimas, jiems tai nėra už ribos. Ir mes tą ribą turime nupiešti. Ir ta riba bus nupiešta Ukrainoje. Žinoma, kad patiria visi, aš jau čia grįžtu prie vakarų, prie partnerių, didžiulį spaudimą iš visuomenių. Galų gale reikia eiti rinkimus, reikia tuos rinkimus laimėti. Niekas nenori tų aukštų kainų, niekas nenori politinės įtampos, politinio ir saugumo prasme, nestabilumo regione ir panašiai. Norėtų kuo greičiau tą situaciją stabilizuoti. Bet ne čia yra receptas. Situacijos sprendimas tai nėra greitas taikos susitarimas. Situacijos sprendimas yra pakeitimas mūšio lauke situacijos ir pasitraukimas Rusijos arba geranoriškai, arba ginklu išvyti juos iš Ukrainos teritorijos. Ir čia ar tai realu vis dėl to, Kęstuti? Nes, na, kaip ir aš, jūs ir visi mūsų klausytojai turi kiekvieną dieną galimybę skaityti, kaip atrodo mūšio laukas. Ir ta situacija iš tikrųjų stumėsi teritorinę prasme ne Ukrainos naudai. Ar realu atstumti ir išstumti Rusiją iki 24 dienos vasario sienų? Rytoj, ne, poryt, ne, po kelių, dviejų, trijų savaičių, kai mes matysime daugiau karinės technikos pasiekusios Ukrainą, mes jau galėsime turbūt vertinti dar kitaip. Ir taip, tai užtruks, ir tai neįvyks galbūt šią vasarą. Ir laike, tai tu galės tęstis metai ir keli metai. Ir dėl to labai svarbu matyti tą ilgesnę perspektyvą, tą tokios, na, sunkesnio laikotarpio, kad tas visas karas užsitęs. Ką tai reiškia mums? Tai reiškia, kad mes turėsime turėti daugiau finansų paramai skirti Ukrainos biudžetui.
biudžetas kiekvieną mėnesį patiria milijardinės išlaidas, dar papildomas, ekonomika yra naikinama, mes juos turėsime paremti karinę prasme, mes turėsime ir toliau jiems tiekti ginkluotę ir šaudmenis, suprasdami, kad ir mūsų pačių yra sandėliai tuštėjantis, reiškia, mes turėsime didesnę jėgą pakurti gamybą abiejose Atlanto pusėse ir tai viskas, visi šitie sprendimai sukris, kai mes matysime ilgesnę perspektyvą. Šiai dienai, kas vyksta, tai kai mūsų žvalgybos analitikai vadina, tai saliami dešros pjaustimas, tai kai negali paimti jos visos, bet kiekvieną dieną atsipjauna grėžinėlį, pasideda, atsipjauna, pasima ir tas atsipjovimas vyksta iš Rusijos pusės nuosekliai, kiekvieną dieną. Taip, ir jeigu mes pasižiūrėtume per savaitę, per mėnesį, kaip situacija pasikeitė, jinai keičiasi ir ne Ukrainos naudai. Taip mes galime džiaugtis, kad na, to pirmųjų tikslų atžvilgių, tie, kurie buvo pirmiausiai išsikelti, jų nepavyko įgyvendinti ir taip ir teritorijos prasme Rusija turėjo, Rusijos pajėgos atsitraukti nuo Kyjevo, Charkivo ir kitur, bet pakoregavus uždavinius ir tie jau, kurie nuo kovo pabaigos yra įgyvendinami šiuo metu iš Rusijos pusės, jie yra įgyvendinami taip negreitai, bet sėkmingai ir mes tą turime matyti aiškiai. Tai nereiškia, kad mes turėtume pulti į paniką, pesimizmą ar dar kažką, tai reiškia, kad mes turime dar labiau susiveršti ir savo diržus ir griežčiau planuotis, kuo mes dar galime ilgesniam laikotarpiu prisidėti. Taip, bet iš principo, ką jūs kartuojat, mes tokios realybės nepriimsim ir nepriimam, sakykim, tai, ką realizmo patriarchas įgarsino Henris Kissingeris, bet vis dėlto, ponė Budry, grįžtant prie, na, vis tiek vakarų pozicijos. Šiandien tenka girdėti tokius komentarus, kad jinai susiviravo. Na, yra šalių, ar Makrono asmenį, Prancūziją, ar Dragi Italiją, ar ta pati Vengrija jau čia senai, bet na, žiūrėkim į raktinę šalį Jungtinės Amerikos valstijas. Britanija, Jungtinės valstijos. Na, Britai kažkaip jie gal pozicija stipriausiai ir laikosi nuosekliausiai, bet Jungtinės Amerikos valstijos visi supranta, kad nuo jų tiek finansinės, tiek nuo militarinės karinės pagalbos, nu realiai ir tas lūžis ne nuo vokiečių greičiausiai priklausys, bet nuo to, kiek Amerika bus norinti įsitraukti ir giliai į pagalbą Ukrainai. Vat kaip jūs jaučiat, nes pareiškimai yra, žinot, ar ten gynybos sekretorius kalba apie tai, kad nu, mes susilpninsim Putiną, kad jis nenorėtų niekada pulti, bet vat realybėj tie ginklai, nu kažkaip nejuda taip greitai, kaip norėtų ukrainiečiai ir kaip turėtų judėti. Vat kaip Amerikos poziciją jūs regit? Ar Amerika tikrai nori pergalės? Tiesiai klausiu. Iš tiesų, ta parama iš Amerikos pusės, jinai yra didesnė negu Europos parama kartu sudėjus ir jinai yra milžiniška. Tai paleidus dar ir lendlyzo įstatymą, ir kuris leis, na taip, skolint sakant, bet iš tikrųjų tai perduos tiesiog tą ginkluotę, istoriškai žinome, kad tai buvo vienas iš veiksnių, galbūt ne pagrindinis, bet tikrai vienas iš labai svarbių veiksnių antro pasaulinio karo metu tiek sąjungininkam vakarų Europoje, tiek Sovietų sąjungai laimėti prieš nacistinę Vokietiją. Tai tas yra labai svarbu. Tai tokį patį įrankį amerikiečiai yra paleidę dabar. Ir kiekiai yra dideli, taip jie dar yra nepasiekę, bet tai nereiškia, kad jie nesuveikia. Tai dar nereiškia, jie reiškia, dar nepasiekė Ukrainos, tai reiškia, kad dar ir kariai yra apmokami ir mes tą efektą pamatysime. Ir iš amerikiečių pusės, na, mes tą tikrai matome lūkestį, kad visa tai duos rezultatą, kad tai nėra šiaip sau palaikyti kažką, tai, kad tai yra siekiama rezultatą. Matot, kai teritorija bus tie koliukai kalti, dar sunkiau bus juos atkovoti. Taip, tas bus sunkiau, reikės dar papildomos ginkluotės ir žinoma, kad na, yra tam tikros ir diskusijos vyksta ir panašiai, žiūrėkit, kaip per 3 mėnesius daug kas pasikeitė ir dėl tos pačios ginkluotės tiekimo. Taip yra buvo visokiausių nuogastavimų ties kiekvieno tapu, ties haubicų tiekimu. Iš tikrųjų buvo nuogastavimų. Vienas kitas jisai atsiranda viešumoje ir sakykime, sukuria tą tokią negerą atmosferą, likti yra nenorima duoti. Yra daug kas skaičiuojama, vertinama, kokius mes turime pajėgumus ir panašiai. Ir Amerikos pozicija šioje vietoje yra, man atrodo, viena aiškesnių ir atitinka tai, kas yra deklaruojama. Nes čia irgi reikia pasakyti, na, taip tiesiai šviesiai, kad šalia pakalbėjimo apie tai, kad demokratinis pasaulis susiduria su autoritariniu režimu ir turime apsaugoti demokratiją. Apie tai, kad tai yra lūžio momentas ir mes matysime, kaip atrodys Eurazija ir panašiai, ir demokratijos vis dar yra na, relevantiškos. Ar vakarai dar pajėgus yra užtikrinti tarptautinę liberaliją tvarką. Mes labai daug esame linkę prikalbėti garsių frazių, bet jeigu tai būtų viskas iš tikrųjų, elgesys iš kai kurių Europos šalių būtų tikrai kitoks. Jeigu tai matytume, kad tai yra gyvybinis susidūrimas ir ne visos šalys tai jaučia.
gražiai užvadina, bet po to grįžta prie savo darbelių ir 5 valandą uždaro ofiso duris ir eina namo ir tiek. Tai yra liktai. Tai daugiau tokių, kurios jaučia gyvybinę grėsmę, ar tų, kurios sako, nu, žinot, bet sakot, 5 užrakinam duris ir ką nors rytoj susitarsim. Aš manyčiau, kad mažiau yra tų, kurios mato tai, taip sakykime, gyvybiškai, taip kaip mes, nes mums tai yra visiškai šalia ir mums tai yra klausimas mūsų pačių visiškai to, sakykime, tiesioginio kietojo saugumo. Yra dalis šalių, kurios mato tai, kaip iš tikrųjų tai, ką ir deklaruoja, kad mes turime apsaugoti demokratiją, nes pradės birėti pasaulio tvarka, pradės birėti politiniai režimai, pradės sukvestionuotas bus pats demokratijos kaip valdymo sistemos patikimumas, labai labai daug kas pastatyta ant kortos ir mes turime tai apginti. Yra daug šalių, kurios galvoja taip, bet neturi politinės lyderystės ir neturi to politinio stuburo daryti tokius sprendimus, nes susiduria su didelėmis vidinėmis problemomis, sukeltomis ekonominio, tokio, sakykime, na, ekonominių sunkumų. Ir su kas energetinių resursų išteklių kaina susiję, su tiekimo susiję ir panašiai, ir nenori to daryti, ir ieško įvairių priežasčių išsprūsti. Ir dėl to čia mūsų Lietuvos vaidmuo, ne tik tai Lietuvos, bet ir kitų Baltijos šalių, bet tai, ką mes tikrai darome gerai, yra visiems priminti ir minti ant sąžinės. Ir tai, ką darys šiandien prezidentas ir rytoj EVT, tai tikrai mins ant sąžinės ne vienam lyderiui, spausdamas permastyti tam tikras pozicijas. Kas būtų laimėjimas mums pabaigai, pone Budry, vis dėlto iš tų 2 dienų diplomatinio darbo? Kas būtų laimėjimas Lietuvai? Aš manau, kad tai, kas yra dabar užmatyta ir susitarimas dėl energetinio takelio, kada mes galėsime būti labiau nepriklausomi kaip kontinentas, nekalbant tiek, kiek turbūt visas kontinentas, kiek Lietuva nebus pajėgus, bet kaip kontinentas mažiau priklausomi ir atrakinti galbūt sankcijas, perlaužus tam tikrų lyderių pozicijas, čia mums būtų tam tikras laimėjimas. Mažesnių laimėjimų yra kiekviename lauke. Tai žinoma, tai, kas ir su gynyba yra susiję su parama Ukrainoje, bet tos solidarizavimasis ir kietesnės pozicijos palaikymas, tai yra tai, kas yra pamatas ir dėl ko mes labiausiai dirbame. Kągi, dėkui Jums, prezidento Gitano Nausėdos vyriausiasis patarėjas nacionaliniam saugumui Kęstutis Budrys žinių radijo eteryje. Ačiū, kad radot laiko pabendrauti. Europos vadovų taryba po pietų prasidės ir truks ir rytoj, ir ten matyt pamatysim dar aiškiau tiek pozicijas šalių, tiek tolimesnę politiką, kalbant apie karą Ukrainoje, grūdus, energetiką, ką jau čia ponas patarėjas mums minėjo. Gražios visiems popietės, likit su žinių radiju. Dienos klausimas.